Simba! Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se... Slick, primata te ascende a lindar a um trabalho. Sveikiem. Taigi, jau lavą turime, dabar eisime ieškosim moliūgų, sėklų. Arba eisime kasinytis. Taip, arba darysim. Nu, ieškosim ant fermo. Taigi, aš pasiemu kardą ir einu. Eik maisto, paieškok, aš einu medžio anglies pasidarysim. Ai, gaila. O, kardą matau. Nušauk. Jo, čiornį magiją nušauk. Einu anglies padarysiu. Davai, davai. Pasportuok. Davai, davai. Pasportuok. It's raining cactus. Wow. Oliu, batai išėjai. Tai dar, man rodos, turime... Dar 7 odos turime tame. Čia ten. O, tai yra. Man jau valgyti reikės. Man tik viena kulšės. Man 3. Aš grįžtų namo įdėsiu kepą. Kepą viršų jų. Toj dar anglės tam metinės. Jeigu rasiu namą. Nes aš esu toks botas, kuris laino na namo ir nedaram. Labas, va, matau tave. Kur tu tenai nušok? Va, už tavęs. Už tavęs. Pirmavo. Už tavęs. Va. Okay. Nu. O, švinta. Gerai. Tai mūsų jau antroji diena. Jo. Nieko nestatėm, kai pabaigėm, tai pabaigėm. Va, imk kepsnių, toj dar duosiu. Dėk į viršutinį. Va, kiek kepsnių susirink. Nu, įdėk visą odą, pasižiūrėsim, kas gero išeis. Padaryk abiems po... Nu, ne, palauk, pats padaryk. Po kelnes. Kas mūsų lyderis bus? Aš. Tai čia, aš. Jo, visą laiką man tik tai batai. Dabar aš tik tai kontė. Vėliau tu gausi kitą. Aš einu dar paieškoti karvą. Aš einu pasikasinėti tuomet. Padarysiu kasyklą. Aš padarysiu dar savo. O aš čia jau prie namų pradedu daryti kasyklą. Namuose geriau daryti. Ne, laukia aptverpsiu mes jas atvorą ir viskas. Namu sugadinsim, negražiai atrodys. O, iš karto Aironas. Ištrai. Aš dabar neturiu stone, to vėliau... O, su kramandrimu reikėtų, ne? Aš turiu, čia stamaru. Bet paim, vis tiek bus gerai. Niekados nebus per... Ką tu susnori auginti, aš galiu nupirti. Nu, gerai būtų. Dažų pasidarysiu. O, raudoną žinį dar reikia pasidaryti. Būtinai. Čia biškai. Nu, tu žiūrėk, tu jau taip labai nenuklys. Nenuklys. Tikėkime, žiūrėsit mus, vertinsit, prenumeruosit. Pirmoji serija buvo 10 peržiūrų. Ir vienas subscribe'as, tai žinai, bent tiek reikia džiaugtis. Reikia eiti medžio pakirsti.
Žinai, anglies pasidary, kol neradom. O kiek saplingų vieno vietoj. Žinai, kiekvieno vietoj saplingų. 15. O kam aš darau kasyklą, jeigu čia yra kanjonas? Ne. Žmonės, mes esam tikrai protingi. Ai, o ką? Kiek mes dar turim keisti odos, ar nebeturim? Nebeturim odos. Einu, toj pasižiūrėsiu. Palau. Čia esu, mes nebeturim, viskas. Čiu, baba. Dar supravdom. Gerai, aš tuomet pasidarau akmeninį keksą, du, ir varau pakasti į tą kanjoną. Ai, gal norėsi Counter Strike'o sukurti? Nu, nežinau, galėsim pamėginti, bet aš dabar ilgai... Bet aš nelabai moku žaisti, nes aš iš viso nežaidžiu. Na, aš iš viso ne... Man buvo jisai iš viso užlūžęs. Man irgi. Man nerodė, kad buvo telekoks. O man tai užlūžo. Nes prašė vienas padaryti visokį. Gerai, dabar... Apačioj ir iš karto keivą radau. Gerai. Kiek čia airono? Čiuba pat. Kanjone. Kanjone aš. Namų nebėr. Palauk, čia buvau, man rodai. O blemba lagina. Jau bu... O, matau tave. Radai jau turbūt chatą, ne? Ai, va. Jo. Aš palei tavo nyką žiūrėjau. Jau bus pašaliniai garsai, tai tikrai atsiprašau. Čia. Aš kanjoną dabar kasinėjau, aš kuolakas. Pairodas praleidžiu. Kur? Čia kasyklas labai pradėjai, bet... Supranti, aš kanjoną radau, aš dabar kanjoną kuolakas. Gerai, palauk, kur kasinėjau. Kur aš meit, blemba. Va, žiūrė. Aš anksčiau buvau radęs. Eik tiesiai, man rodus, tiesiai. Matau tavo nyką. Kur tu nuėjai? Prie chatos. Nu, karočias, dabar nereikia. Nu, vėliau. Aš dabar cukrakną ir viską renku. Nu, vėliau. Galipa, galipa. Apsėsim be tokių dainų. Va. Viskas. Praėjo jau 9 minutės, jau praėjo. Nu gerai, ateikit. Viso gero. Ateikit hatas. Ajo. Toj palaukit žiūrovai. Palauk žiūrovai, aš biškį akmens. O. Užbuvimai nemandagus. Nu va. Va, sudėk viską čia stovėl. Sudėk viską. Palaisiu tai įdėsiu kvėstą. Nu, duokia pūrę.
Įdėk tave į kolą. Viską įdėjau. Į čestą. Nu va. Nu va. Taigi mūsų antra serija baigta. Viso gero.